Labas rytas visi žvejai, visi, kas žvejojate. Važiuoju šiandieną į upę pabandyti, pažvejoti. Nežinau, ką pavyks pagauti. Pasėmiau valtį, pasėmiau spiningą, pasėmiau dugninę. Pabandysiu gal kažką pažvejoti, slekiuką pasėmiau. Nu, žiūrėkim, kas gausis. Visiems geros peržiūros, visiems ne žvyno, nei uodegos. Nu, atvažiavau į tokį upeliuką. Pabandysiu čia užmerkti dugninę. Kaip neužilga čia į tą upelį pareis. Raudas, karšiai, žiobriai čia. Viskas kartu pareina. Meknės da. Bandysim ant dugninę žvejoti. Dabar nežinau dar kas atėjo, nei kas atėjo. Pabandysim. Jeigu čia ant dugninės nieka, gal pabandysim su valtim paplaukti. Spiningą pažvejoti, gal ešeriai kokie sukips. Nu, žiūrėkime. Dėsiu ant tokio blizgelio stintinio. Užsidėsiu slekiuką, bandysiu. Nu, matysim, kas čia gaus. Šiaip 2 laipsniai tie ir laukia, bet taip šilta. Paėjau biškį toliau nuo užtvankas. Tai dar 2 žvėjai ant Iknaja. Tolin ten. Bet aš manau, naudos niek nebus. Da pasėdėsim 10 minučių. Eisim. Trauksim valtį, plauksim su spiningu pasvaidysim. Gal ešeriai kokie ten toliau link marių. Gal marės bus aptirpusios. Pabandysim kažką pagimdyti. Na nieko, manau, važiuojame. Leidėmės valtį. Plaukiam. Pasiimsim balansyrių žemyn meškerį, pabandysim iš valties gal. Nu, varom.
paplūdins ir. Žmonės atvažiuoja, katerį išleidas. Mes puslę savo nusileisim. Nu va. Nu, viskas susiras. Galėsim startuoti. Varam, hebryt. Na, bandysim spiningaut, dėsim tokį ant ešerių. Mepsiuką. Žvėjai jau banda žvėjuoti, gaudo. Karščius, bet dar anksti. Dar savaitę kitą. Kai naktim nebešals, diena bus kokie 10, tai greit pareisim čia. Kad žuvis vis. Koks grožis iš po žiemos. Medžiai taip prilaužyti ledus, kai neši. Pažiūrėkit, kokie spastai stovi. Ten jie čia gaudo, tokį įdomu. Vai priplauksim, pažiūrėsim. Pažiūrėkit, ten čia usūrinis gaudo. Ir vidui pririšs usūrinis užmušts. Jau buvo pagavę turbūt. Ten kaip kenkėjai, čia Suomija irgi skaitas. Tai tokius spastus padarė, matyti. Usūriniai va, vadalojas tokiais paupiais. Užeis norės pavalgyti savo hebrantą, bus bumt ir užsidarys tinklas. O ne ten turbūt privažiuoja va iš toli, pažiūr vėliavėlis, nebereiškia užsidarė. Jie atvažiuoja tada, pasiimti užmuštenu ir nukenksminti. Nu ja, gulbės poruojas. Kol kas nieka, banda ant velkės. Jeigu koks ešeris subirbins, užsikabina. Bandys tada ant balansyrę ar ant blizgutės pa. Jo, Aurelijus gražus, tik tais vabėjūks biškį yra. Prie marių ten bus dar didesnis, kažkai ten lets jau išėjo nedar. Na va, jau čia kaip į marės prasidės, neužilga. Ir ten bilieto nebijau. Gal jau nebebus. Reikės vasarą pabandyti lynų pažvejoti tus šuoliais. Toks va gražus įlankelias yra. Va koks. Turėtų būti pilna.
Vieniem čia tie lynai skaitas kaip nuodinga žuvis, a ne iš viso nevertin, net nežvėjoja nieks, nes girdės, kad čia lynus kas nors žvėjot, bet būtenų čia ir pilna. O, koks silankėlis. Reiks bandyti, gal susikalsiu kokį lieptą. Atvažiuoti vakarais pasėdėti. Per naktį gal pasėdėti. Matysim, kaip čia suksis viskas tam gyvenime. O, kiek gulbių. Poruojas jau. Jau ištirpačiau vis įlankas. Kažkas užkliuvo. Jo, čia gražios vietos linam, tai čia pasaka. Žąsis kokias didžiulės jaučiu. Gervės. Matau, ant tai vaikšto. Dvi. Žąsis išskrydo. Tai žąsis jau parskrenda turbūt, va dar dvi tų. O, koks didžiulės. Dabar laikas poravimas. Gervės vaikšto. Įdaliatas vietom nebė. Nerealios vietos čia. Gulbės ant ledo tūpantai. Jo, galvoju ten įlankui pasvaidyti, bet ten dar ledas visur. Bet manau, kad ne, nieks negausi. Žiūrėkit, tinklą radau. Reikėtų jau čia nuplukdyti, kur nors ten į žuolius numesti. Susipankaliot kokie žuvis. Aklumas, dumblas. Dugnas.
kažkas numetė, palika. Nu, čia kažkaip iš vis seklu. На догне. Greitai, kateris. Niek čia visur lecda. Da por savaičių. Medžių pilna visokių. Čia. Varom atgal, nieks čia nebus šiandien. O, dumbuoti. Žąsis. Varvarė. O kaip pyksta. Didelis žąsis. Pažiūrėkit, kokiu žabangų pristatyta. Ką ne čia gaudo, nežinau, čia kokį raudelės gal, kas čia. Čia turbūt į tą kanaliuką ein žuvis yra ne čia. Pristatė va tokio. Įdomiai. Su lentelėm kažkokiam. Turbūt viskas legaliai čia vyksta. Įdomiai. Nu ką, parplaukiau aš į krantą jau. Įsikrovau daiktus. Prisivarysiu mašiną toj. Susikraunu, važiuoju namo. Nu va tokia žvejybėlė išėjo. Pagauti aišku nieko nepavyko, dar biškį anksti gal. Nu bet bandysim vėl kitą savaitgalį. Ledas gal jau ištirps. Gal ešeriai parjudės. Baltas žuvis pradės parjudėti. Nu visiems ne žvynų, ne uodegos. Iki sekančių susitikimų.